Dirbam labai daug mėsoje, daug varžybų, daug prakaitų, daug darbo įdėto. Stengiamės, einam į priekį. Manau, kad tikrai žvaigždutė po biškį kyla Lietuvoje. Bet manau, kad bus ne tik Lietuvoje. Buvau šalia visą laiką, kaip aš sakau, nuo pirmos klasės mes kartu. Dar kartą pasakiau, mes dirbdavome pastoviai. Jis nepraleidavo treniruočių, visada važiuodavo į varžybus kiekvienos. Nėra kaip dabar žiūriu kovotojai, aš noriu būti žvaigždė, aš noriu būti kovotojas, aš noriu, kad mane visi žinot, bet aš gal važiuosiu šiandien į varžybus, gal nevažiuosiu, o va ten kovotojas stiprus, aš pat nevažiuosiu ir va taip va. Taip negalima. Reikia važiuoti, reikia dalyvauti, reikia dirbti. Taip, prisimenu pačią pirmą treniruotę. Mano dėdė lankė, sako, gal patiktų, pabandyk, aš dar krepšinį lankiau prieš 4 metus. Tai krepšinis toks komandinis sportas, man labiau norėjau tokio individualaus, kad ant savęs galėčiau būti. Pamėginsiu, bet aš tikrai galiu pasakyti, buvau labai silpnas vaikas. Niekas netikėjo, kad aš galėčiau būti kovotojas, nei vienas žmogus. Nu, kovoju, visi sako, tu čia kovotojas, nu, ne tau sportas. Galvoju, pamėginsiu, vis dėlto pamėginsiu. Kodėlgi ne? Atėjau pirmą treniruotę, iškart labai mane užvedė. Aišku, gavau biškį malkų. Tai galvoju, aš visiems jiems dar duosiu atgal. Ir užvedėm nuo pirmos treniruotės ir jau taip 8 metai bus sustojimo. Pirmi 3 metai gal ne taip žiūrėjau rimtai į sportą. Kol neišvažiavau į kovoti varžybas. Pirmas varžybas savo pralaimėjau. Ir varžybas buvo nesveikas, jau dalys dar neišeinu į kovą, dar net nedarau apšilimo. Sėdžiu, man bėga prakaitas, kovo aš net nespartau to jausmo, kažkas nuojo. Treneri, kas man čia yra? Bėga praktikos, aš nieko nedarau, aš žiūriu būti treneriai, aš nesuprantu. Ir tada galvoju, aš galėjau dirbti sąlyje stipriau, kodėl aš tai netidariau, kodėl aš išėjau kažkur su draugais krepšinį pažaisti ir galėjau sportuoti ir dabar savo įrodyti kažką. Ir po pirmos kovos taip supratau, kad reikia rimčiau ir nuo tada buvo 16 kovų išgalės namėjau. Visi mato, žinai, išėjai į ringą, sukovoji, visi mato tą tavo vieną pergalę, kiek čia aš trukau kovą. 6 minutės, visi va tą mato. Kiek nemato to kito, žinai, kitos pusės sporto. To viso sunkaus darbo, to visų atsisakymų, to kiek per save perlikti reikia. Atsibundi ryte, atrodo dar galėtum pamiegoti 10 minučių, galėtum dar pamiegoti valandą, bet ne, eini sportuoju, aš dar prieš mokyklą, dabar pradėjau kelti sportuoti. Dar galėtum pamiegoti, galvoju dar iki mokyklos o valandykę, bet ne, atsikelsi, nes nu, tai tave veža, aš galiu pasakyti, man tai tikrai patinka. Kai aš sunkiai sportuoju, o, pavyzdžiui, treniruoti visi, žiūriu kitiems, sunkiai treniruoti jau nebegaliu, o, mane tai užveda man. Kai man sunku, kai man sunkiau treniruoti, aš jaučiu, kad aš tobulėju. Ir aš nežinau, man energijos dar labiau ateina, man tiesiog patinka tas jausmas, būti geresniu, žinau, kad tapsiu geresnis. Pavyzdžiui, aš kažkurią dieną nepasportuoju, aš atsigulu vakare, visą laiką vakare pergalvoju savo svajonę, savo tikslus ir pagalvoju, ką aš padariau, kad eičiau link savo svajonės, link savo tikslų. Nepadariau šiandien treniruotės, nu ir mane tai smugdo. O kai aš sportuoju, kai aš įdedu jėgų, tai sunku, bet va tame, tas mane ir veža, tas tapimas geresnių, įrodymas žmonėm kažką, įrodymas savo, kad aš galiu, ėjimas link svajonių. Tiesiai šviesiai pasakysiu taip. Jeigu man pabojovas nepaims diržo glory, noriu būti pirmas lietuvis su diržu glory. Yra Europos muitai čempionas. Man tik 18 metų, bet aš galiu pasakyti aplink save, turiu labai geras galimybės jau. Turiu savo asmeninį masažistą, pas kurį galiu ateiti, man padaro masažus, atsistatyti kūnum. Turiu papildų parduotuvę, Bull Power, kurie man remia papildus. Turiu labai, labai superinį trenerį, kuris man yra davęs salės raktus, galiu sportuoti kada noriu. Trenerius susirašom ryte, asmeniškai jis mane treniruoja, nu aš turiu aplink save susidėjęs, kokias galimybės.
kur tik reikia noro, tai reikia savo psichologiškai pateikti, eiti, manau, galiu nueiti labai toli. Tikrai, pamatysit mane dar daug, dar mane pamatysit daug. Pradėjau sportuoti ne dėl kitų žmonių ir nesustosiu ten, nesusirgsiu dėl kažkokių kitų žmonių. Aš man patinka būti savyje. Savyje įsikeliu tikslus, aš savyje dirbu, kad man ten kažkas aplinkoja, aš nelabai imu į galvą, kas man sako, sako, tu čia kažką blogai ten, ten manęs kritikos duoda, ir tu gerai, ačiū, ačiū, ir viskas, manęs tai nekelia man tai daug emocijų. Anksčiau ir vėliau žinau, kad gausiu tą pripažinimą, aš visą laiką žinojau, matydavau kovas, žiūrėdavau ten į aukštesnio lygio, žinodavau, kad aš esu jų lygio, aš galiu tarp jų kovoti, bet dar neturiu to pripažinimo. Tai žinojau, kad anksčiau vėliau jis ateis. Va, kaip jis sakau, tai buvau savim tikėjau, jutau, kad aš esu geras, kad aš galiu padaryti daug. Bet dar negavau to pripažinimo, negavau tų kovų tokių aukštesnio lygio. Ir žiūriu, pasaulio čempionatas. Op, trečia vieta. Nu jau neblogai, jau gavau biškį pripažinimą. Europos čempionatas, tapau Europos čempionas. Aš viso to tikėjau, žinau, kad tai ateis anksčiau vėliau, žinau, kad dar ateis dar daugiau dėmesio. Bet aš tam pasiruošęs, tam sunkiai dirbu ir aš būsiu pasiruošęs. Jeigu įdėsi sunkaus darbo daug, jeigu įdėsi daugiau laiko negu kiti, tai vis tiek gali būti, gali pralaimėti 5 kovas iš eilės, gali pralaimėti 10 kovų iš eilės. Vis tiek ateis tavo valanda, ateis tavo diena, ateis tavo pergalė. Svarbiausia nepasiduot, kaip aš žiūriu, skaitau daug psichologinių knygų. Svarbiausia nepasiduot, jeigu tu pralaimi, pasiduodi, nebesportuoji, tarkim, tada jo ir ateina tos nesėkmės. Tai yra nesėkmė, kai išeini į sportą. Bet pralaimėjimas, tai nesėkmė, aš taip galvoju. Sportuoju, sportuoju ir ateina viskas savaime. Aš kada svajojau sukovoti pirmą kovą. Sukovojau pirmą kovą, toliau svajonę. Norėjau tapti Lietuvos čempionu. Dabar aš 6 kartus Lietuvos čempionas. Po Lietuvos čempionato ką norėjau? Išvažiuoti į Europos, pasaulio Europos čempionatą. Pasaulio ir Europai pasiėmė medalį. Norėjau dabar jau atsirado toks tikslas, va čia sudalyvauti SWAT, okei. Okay. Ateis gal glory diržas, atsiras dar, žinai, kažkokie kiti tikslai, atsiras gal antrą diržą pasiimti, atsiras gal būti geriausias treneris Lietuvoj, nu, aš galvoju, atsiranda tikslai, atsiranda dar didesni, vis keliesi tos tikslus, tobulėjai, kaip sakiau, ir mėgstu stovėti vietoj. Ateina vienas, aš keliuosi vis toliau, toliau, niekada nemanau, kad man bus užteks ir vis kelsiu aukščiau vis tikslus.